Svarstote apie saulės elektrinę? Sunkius darbus palikite mums, o jums teliks mėgautis saulę. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, aš su tikru, o ne tikrovišku džiaugsmu balse, su jumis besisveikinantis Timūras. Priežasčių džiaugtis gyvenime yra visada ir visur. Kai kurios priežastys yra arčiau, negu jums gali atrodyti, pavyzdžiui, Rusija. Būtent iš Rusijos turiu dvi naujienas – gerą ir blogą. Bloga – fašistinis Rusijos prezidentas vis dar gyvas. Gera naujiena – buvo bandyta tai pakeisti. Vokietijos žiniasklaida skelbė, kad Ukrainos slaptosios tarnybos sekmadienį bandė organizuoti pasikėsinimą, panaudojant droną kamikadzę. Anot pranešimo, iš Ukrainos neva buvo paleistas dronas UJ-22, galintis nukeliauti iki 800 km. Jis gabeno 30 blokų C4 sprogmenų, kurių bendras svoris buvo 17 kg. Deja, aparatas nukrito maždaug 20 km nuo tikslo, prie Maskvos esančio Rudnevo pramonės parko, kuriame turėjo vykti Putino arba jo antrininko vizitas. Gali kilti klausimas, iš kur ukrainiečiai sužinojo apie Putkos vizitą? Taigi, akivaizdu, jei žalia aplink nudažyta žaliai, rusai krūta ir vaizduoja, kad kažkas jiems gaunasi, vadinasi, prasideda pakazucha. Parodomasis vaidinimas prieš lyderį. Rusai nesikeičia. O dabar apie gandais apipintą kontrpuolimą. JAV ginkluotojų pajėgų Europoje vadas sako, kad Ukrainos kariuomenė jau turėjo gauti daugiau nei 98% pažadėtų kovinių transporto priemonių. Kitaip tariant, Ukrainos pajėgos turi daug įrangos, ginklų ir amunicijos pažangai kontrpuolime. Aišku, ukrainiečių, ypač kovojančių Bachmute, nuomonė kiek kita. Sako, žmonių tai turim, bet ginklų trūksta. Kaip ten bebūtų, žvalgyba pastebi, kad rusai jau pradeda nepulti, o gintis. Tiesa, už uždarų durų Baideno administracija nerimauja, ką Ukraina gali pasiekti kontrpuolimo metu. Jei nebus reikšmingos pažangos, vieni kritikuos JAV, kad nedavė visko, ko prašė Kyjevas, o kiti priekaištaus, kad Ukraina nėra tokia pajėgi, kaip atrodė. Gera žinia, kad rusai dar labiau drebina kinkas. Jų pareigūnų ir informacinės erdvės veikėjų komentaruose vis labiau išryškėja nerimas dėl Ukrainos atsakomųjų veiksmų. Tai, kas vyksta, yra tiesiog vadinama fog of war, karo rūku, ir reiškia, kad dėl slaptumo jūs turite ribotą informaciją. Šalių žvalgybos savo bando mažinti tą ribotumą ir tuo pačiu riboja savo silpnybių patekimą žiniasklaidoje. Išeitis viena – atidžiai atsirinkti informacijos šaltinius, naudotis tik patikimais ir viską pertikrinti. Beje, naujienos iš Facebooko visada yra bloga mintis. Paprasta tiesa. Gerai, grįžtam į frontą. Per pastarąją parą orkų pajėgos apšaudė Mykolaivo miestą. Raketos paleistos iš Juodosios jūros pataikė į gyvenamąjį namą. Žuvo vienas žmogus, 23 sužaloti, tarp jų vienas vaikas. Pasak prezidento Zelenskio, didelio tikslumo ginklai buvo specialiai nukreipti į privačius namus, istorinį pastatą ir daugiabutį. Karo nusikaltėlių klasika. Taip pat smarkiai apšaudyta Sumų sritis šiaurės rytuose. Paleista maždaug 100 sviedinių. Per išpuolį sužeisti du žmonės, apgadinti gyvenamieji namai, sprogo traktorius. Verta pasidžiaugti, kad Ukrainos gynybos pajėgos trimis rytų fronto kryptimis – Bachmuto, Avdijkos ir Marinkos – atrėmė kem 3 padugnių užpuolikų atakas. Plius trašomis virto 510 vienetų Kremliaus siųstos mėsos gabalų. Pabaigai dar šis tas pozityvaus. Pasigrožėkite, kaip gražiai į Azovo jūrą demilitarizuojasi rusų naikintuvas MiG-31. Žiūrėčiau ir žiūrėčiau. Truktų už brigados vėl iš pradžių. Nesirimuoja, bet tiesa. Vėl tęsime vieną mėgstamiausių lietuvių pastarojo meto žaidimų. Bus vokiečių brigada Lietuvoje ar ne? Už jį populiaresnis tik žaidimas apie nacionalinį stadioną Vilniuje. Oficialaus vizito į Vokietiją išvykęs prezidentas Gitanas Nausėda šiandien susitiko su Vokietijos kancleriu Olafu Šolcu. Vadovai aptarė pasiruošimą NATO viršūnių susitikimui Vilniuje, bendradarbiavimą saugumo ir gynybos srityje, Rusijos atsakomybę už karo ir agresijos nusikaltimus, Lietuvos ir Vokietijos dvišalius ekonominius ryšius ir žinoma apie tą nelemtą brigadą. Prieš pat savo vizitą prezidentas vokiečių dienraščiui Der Spiegel sakė, kad dėl brigados Lietuvoje yra įvairių variantų, o visiškas dislokavimas tik vienas jų. Neskamba labai užtikrintai, ne? Premjerė Ingrida Šimonytė skaitė tą komentarą. Jo ekscelencijos pasisakymas vyriausybės vadovei pasirodė...
keistas teiginys, kur buvo pasakyta, man tai viskas aišku, variantų gali būti įvairių, tai norėtųsi, kad tas viskas aišku, tai reikštų vieną variantą, o ne įvairius variantus. Premjerė norėtų, kad šalies vadovas susitikimo su kancleriu metu toliau laikytųsi principingesnės pozicijos. Tačiau eilinį kartą minima brigada jau pradeda erzinti prezidentūrą. Prezidento patarėja tikina, Nausėda į Berlyną nusivežė vieną žinę ir ji labai aiški. Pasak Astos Skaisgirytės, klausimas dėl brigados dislokavimo yra nepelnytai politizuojamas. Esą jį kelia ne diplomatai, o politikai, kurie tai bando savo užsidirbti taškų, o tai dirbtinai kuria problema, kurios nėra. Į teisėjimo pirmininkę atšovė tiesiai šviesiai, kitaip ir negali būti. Tai, kad vyksta diskusija, yra gerai, kitaip ir negali būti, tačiau konkrečiai dėl brigados klausimo esu ne kartą pasisakiusi, kad geriausia, kad mes viešai kaip valstybė turėtume bendrą vieną poziciją. Užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis irgi pritarė, kad bendra pozicija turi būti. Būtent jos jis pasigėdo, perskaitęs prezidento interviu. Beje, NATO vadovas sako, kad nauji aljansų gynybos planai Baltijos šalims atspindi pasikeitusią situaciją. Neva aljansas padidino ir sustiprino savo kontingentus rytų flange, o dabar nemato augančios grėsmės prieš Baltijos šalis. Aha, nemato. Nu, manau, kad metas pakurti komentarų skilti. Kas teisus? Viskas aišku ten su ta brigada? Ar gal ne visai? Eikite komentarus ir parašykit. Ačiū. LRT tyrimų skyrius išsiaiškino, kad Kremlius labai nori susigražinti įtaką mūsų regione, o tam pasitelkia ekologijos tema. Pasirodo, dar 21-aisiais Putinui pavaldi tarp regioninių ir kultūrinių ryšių valdyba parengė planą, kaip padėti Rusijai, naudojantis visiems skaudančią Baltijos užterštumo temą. Mato siekiama sukurti Baltijos platformą, kurioje būtų kalbama ne apie Lietuvą, Latviją ar kitas nepriklausomas šalis, o Baltijos regioną, tai pakeičiant seną rusišką žodį Pribaltika. Kur būtų galima papasakoti, kiek daug žalos atneša karinė įranga, bandymai prie nelaimingosios jūros, o galiausiai taip ramiai prisišilinti prie tikrų mokslininkų ar aktyvistų ir vėl prisėsti prie bendro tautų stalo. O tada žiūrėk, jau ir neįlys NATO į tas Baltijos šalis. O spėkit, koks turėtų būti šios platformos šūkis. Pakeliu į taiką aplink žemės rutulį. Visi, kas meno komunistinius paradus, dabar turėtų vimtelėti. Tai atsiprašau už tai. Prie šio projekto dirba Kaliningrado politikai ir mokslininkais apsimetantis Kremliaus agentai. O taip, ekologija ir taika rusus privertė susirūpinti Švedijos ir Suomijos prisijungimas prie NATO. Kai abi valstybės taps alijanso narėmis, Baltijos jūra taps vidinė NATO jūra. Tolimesni rusų plano veiksmai leistų naudojantis ekologiją dalyvauti įvairiose mokslinėse konferencijose, kontroliuoti, ką apie jūrą kalba žiniasklaida. Planas parengtas kartu su Rusijos geriausia drauge Baltarusija. Sakykime, nu prie ko čia Baltarusija, jūrosgi neturi. A, vat nesijaudinkit, sugalvota net kaip įtraukti. Net dvi per ją tekančios upės, kaip ir netyčia lyg ir įteka į Baltijos jūrą, tai ko jums čia ne ekologija, a? Rusai ir ekologija, tai kaip žinot, šuo ir katė, draugauja tik išgalvotose kūriniuose, o ne realybėje. Štai jums rusiška ekologija prie Bachmuto. Rusiška ekologija, my ass. Realiai už jūras atsakingas mūsų eurokomisaras Virginijus Sinkevičius jau verkia kamputyje nuo tokio ekologijos plano. Tiesa, labai išsigąsti nereikėtų. Premjerė Ingrida Šimonytė yra kiek nustebinta tokio netradicinio plano. LRT davė jau išsamiau susipažinti su planu. Jis neramina, tačiau premjerė tikisi, kad karo Ukrainoje akivaizdoje vakarų mokslininkai su rusais nebendradarbiaus. Ir tokie rusų planai neišdegs ir beliks pacituoti, kartais su balandžiu maišoma Saulius Skvernelį. Už idėją 5, už žinojimą vienetas. Blitz naujienos. Kadenciją baigusio prezidento Valdo Adamkaus žmona Alma išgabenta į santaros klinikas. 96-erių buvusią pirmąją ponę ištiko insultas į gydymą reanimacijoje. Seimas ketvirtadienį pasvarstymo pritarė laikinojo solidarumo įnašo įstatymo projektui, pagal kurį įnašą turėtų mokėti visi bankai bei kredito įstaigos. Iš įnašo į biudžetą per 2 metus tikime susirinkti apie 410 milijonų eurų iki 1,5 procentų BVP, apie pusę dabartinio gynybos biudžeto. Seimas priėmė įstatymo pataisas, kuriomis nepriklausomiems tiekėjams suteikiama teisė vienašališkai keisti sutarties sąlygas ir sumažinti elektros energijos tiekimo kainą vartotojams. Apie ketinimus keisti elektros tarifą tiekėjai turės informuoti vartotojus, o kartu su sąskaita privalės pateikti informaciją apie tą dieną jų siūlomą mažiausią kainą.
Kauno Žalgirio krepšininkai Eurolygos atkrintamąsias pradėjo skaudžią nesėkmę. Kazio Maksvyčio Hebra 22 taškų skirtumų nusileido Šarūno Jasikevičiaus Barsai. Kauniečiai tikina, kad pralaimėjimą lėmė psichologinės bėdos, o ne taktinės. Ir rytoj tikisi pasirodyti daug geriau. Atleistas kontroversiškasis Fox News laidų vedėjas Tuckeris Carlsonas nutraukė savo tylą ir pareiškė, kad melagiai bando nutildyti sąžiningus žmones. Carlsonas buvo netikėtai atleistas iš Fox News dėl esą nuolatinio moterų žeminimo. Šaltinių duomenimis, Fox kanalas turi ištisą Carlsono nuodėmių sąrašą, todėl bus pasiruošę viešoms kovoms, jeigu jų prireiktų. Draugai, priminu šios dienos komentarų temą. Vokiečių karinė brigada Lietuvoje. Parašykit, kaip jūs galvojat, kaip čia geriau padaryti būtų. Beje, dar šiandien neprašiau ne karto padėti šiam video laiką. Tai neprašau ir toliau, bet vis tiek. Laikas tiek žinių skaniukui. Dėjo turiu perspėti silpnų nervų žiūrovus. Šį kartą vaizdas šiurpus. Vienas mielas gyvūnas valgo kitą. Nesakykit, kad neperspėjau. Komentarų apžvalga. Vakar klausiau jūsų, ar girdėjote kaukusias perspėjimų sirenas. Gavote pranešimus, ar iš vis dalyvavote perspėjimų sistemos bandyme. Rezultatai labai įvairūs, bet bendra tendencija prasta. Šios sistemos tobulinimų ir testų ateityje dar tikrai bus, tai tikiuosi, kad nebus, kaip kartais būna, atnaujinus telefoną. Jis veikia prasčiau. Tai reikia į gerąją pusę. Agona rodo pavyzdį ir rašo, kad 20 metų savo mėšlą besiruošančiam tvarkyti Grigeo atleis po... Irgi 20 metų. Labai gerai išvesta paralelė. Kiek jie pastangų dės, tiek ir mes dėl jų turėtume stengtis. Na, o Mr. Noobstech mane paaukštino ir pavadino žurnalistu. O, kaip miela. Jis mano, kad viskas, ką rodo ekrane, yra žurnalistika. Tai taip išeina, kad Čekas Norisas arba juokinga katinukai irgi žurnalistai, ne? Gero artėjančio ilgesnio savaitgalio. Tiek žinių.